Sveiki visi, su misimis Krak, mano su minimi dra Mr. Iris Krak. Gaidys, blėt! Ir šiandien filmuojame naują Minecraft epizodą, taigi epizodas numeris 18, ane? Ane? Tai ane. Ir ką šiandien planuojau daryti? Tai tą kamariuką, kur čia bus va toksai slaptas, nu va čia, nu neslaptas, čia atsidarys, taip, ir tipo, įeina ten, tipo, kitekas ir jo, ir mums reikės laimų. Tai tu važiuok su mano arkliu slaimu, aišku. Nu, reikės. Tai gerai. Tai gerai. Nebūk radžius, prašau. Gerai. Gerai, važiuojam permiegot, nes aš turiu eiti statyti miestelį. Jo. Gerai. Neina, ai va, einam. Eina. Supranti. Supranti, dabar, gerai, tai aš varau tada iš karto su tavo arkliu. Pasidedu deimantinį piką, kad nenumirčiau. Pasiemu suordą. Blem, kur aš to deimantinį. Nepraganys. Mūsų ferma žiauri yra efektyvi. Jo, žinau. Ir dabar pasiemu dar svordeką. Ir varu aš. Ir jeigu, nu, parneš turėčiau, man atrodo. Gerai, šiaip mane gali atvadinti Juozu. Tai gerai. Juozukai. Ir kodėlgi, papasakokite. Tai buvo, iš penktanį, šeštanį naktis. Ir su Ignu sėdėjom per naktį prie kompo ir sugalvojo man pravardę. Nu, turėjom žaist Life or Speed. Ir man reikėjo nusikrekinti, aš nusikrekinau, ten viską pasidarėm ir Ignas sako, tai va, čia rašyk savo tipo tą niką. Sako, tai kad ir Juozas, sako, nu tai gerai, Juozas. Ir paskui pasvardas Juozukas vienas ir taip pat. Bet ta prasme, man reikia naktį varyti, reikėjo. Vardas, nu jau čia, tai tu važiuok pasidaryti ten palapinį ir permėmą, viskas. Davai, kur nors. Bet tai man reikia pirmą tuos surasti, žinai. Ir tą pasidarysiu, aš tenais tą palapinę prisikirsiu medžių, tipo čia komandiruoti varau. Jo, šiaip galėčiau pagreitinti. O, arklį radau. Taip, taigi aš to sakiau, kad tu ten galėsi varyti arkliupas. Nu, gerai. O, koks gražus. Tik dabar geras. Bet aišku, neturiu aš dabar to. Lydo. Ne, lydo. Iš kur man gauti tą? Ką? Tą sedų. Nežinau, vienas. Kaip mes gavom sedų? Mištų, iš keivų. Nu, tai va. Dabar načiart praradau aš vieną. Jo, čia dar arklių matau yra. Nemažai. Galėčiau šiaip pervesukti šitą vietą. Tiesiog galim praskybinti ir tie. Jo. Na gerai. Grįžom. Ir... Praps. Jos nerado nei slaimų. Nei arklių. Ne, šiaip arklių nužudėm dėl lago. Ne dėl lago, o dėl to, kad pasiklydau. Nu, bet tikrai lagino kažkai. Nu, grinai. Ir... Jo, tai ką tu veiksi? Aš dabar eisiu įsikasti ten vietą. Aišku, nu tai gerai. Aš grįžtu namo. Turime sendo. Norėtų. Norėčiau, aišku. Kliubas. Vardubas. Nežinau. Nu, aišku. Blemba, pamiršau pasimti šiovelį. Šiupelį. Rimtai. Kas yra? Neturi mums. Ką dabar reikia įtkasnyti? Nu. Jo, reiks kitam video viską labiau apsižiūrėti. Jo, nes čia taip netikėtai. Užklupo, noras nufilmuoti. Kai kaulą radau. O, gerai. Raveris. Tu man padėsi kažkada tą miestelį statyti, ar ne? Nežinau, neturbūt. Gal nebent vėliau. Vienas. Tau iš visės gražus, ar ne? Normalus, nu. Nežinai, galvoju, ar vaizdo ten nesugadinsiu. Su tais bunkeriais. Gynybiniais. Gerai, reikia kročiai skios čia. Neturi šio vėlio sugedo. Nepat taip. Kodėl copyright? Žodis paprastas.
frazė. Nu tai ką? Vis tiek. Nėra copyright už frazę. Ta gerai. Kas tu te ta gerai? Tai tu tau gerai. Tak. Nu tu tak. A tu nori kažką pasakyti. Nori? Labai noriu. Ką tu man vis nori pasakyti? Ką tu man tu nori vis man pasakyti? Ai. Ką tu man nori pasakyti? Ai. Nieko. Ne, jokinga. Podžinu. Kam čia bazarni? Ar tu nori man kažką pasakyti? Kas tu nori man? Ką tu man vis nori pasakyti? Kirskite ją į galvą. Nu, buvo šiek kitai vien. Dėl cenzūros. Tai ką tu jau ir taip nusikeiki? Šūdo per lamutrą. Langai pramato. Kas yra? Šūdo perlamutras. Langai pramato. Ah, prasideda. Galas šildomas. Ah, prasideda. Tai gal pirmą bambą duosit pravažiuot, nes man. Sėsk už vairo. Sukiok baranką, o važiuot nevažiuosi. Baranką. Sukiok baranką, pala. Parašė Facebook'ą. Negalvokit, kad parašė jum. Nes čia yra pavadinimo Facebook džiugs. Šūda per lamutras, langai pratamsinti. Gerai, čia nais kasyklos pradžia. Šūda. Šūda per lamutras. Per lamutras. Šūda per lamutras, langai pramatomi. Hrena. Ne mūsų mašinytė, tai būtume reikalo tokį kelią važiavęs. Šūda per lamutrais. Sunku šiais laikais su tais per lamutrais. Ir juodais, ir šūdais. Žmonės, ką pasiūlytumėt filmuot, ką taip realiai? Kažką maždaug tokio naujo, ne vien tik Minecraft'ą. Šiaip galvojau daryt Life or Speed series, bet ta prasme, nežinau, aš nemoku. Life or Speed ir nebenori. Noriu, bet aš nemoku dar pilnai taip gerai, bet šiaip galėčiau kokią rubriką kurti iš Life or Speed. Gerai. Arba dar kažką. Tylėsiu. Tylėk, kai normalkiuk. Gerai, tylėsiu. Tai va, sakau, pasiūlykit kažką ir sukursiu, iš karto pakursim laužą. Ta pačią dieną. Pačią dieną. Nu, šūdo per lamutras. Šūdo per lamutras, langai pramato. Galas apšildom. Apšyka. Yeah. Gerai, neįdomu. Signalas. Čia tipo toks retro signalas. Kai važiuosi pro Marijampolės pieno kombinatą, jis mergos tavo bus. Pieno kombaino. Šūdo per lamutras, langai pratriesti. Pagalau, kad čia zombis. Taip, šūdo per lamutras. Nu va, padariau durys, bet čia laikinos durys. Tai čia naisi jausi. Jausi ir viskas. Čia naisi tik taurčių reik padaryti. Šitas epizodas neįdomus, biškis, sako. Jo, red. Sugalvau pavadinimą iš šito epizodo. Nu? Šūdo per lamutrą. Nu, gerai. Šūdo tamsintų. Per lamutras. To patamsintas per lamutras. Šūdo pagalvėlė. Sėdynės pratamsintos. Meškos šūdo. Meškos šūdo. Meškos šūdo.
Šūda per lamutrą. Čia va, gražiai taip įeini į viskas. Ir išeini. Nu tai va, reikia eit medžius nuskirti ir baigsim epizodą. Tai šiaip dar vieną dalyką nepadarėjim. Kokio? Šypų nenukirpai. Ejo, kiekvieną epizodą reikia daryti. Spalvos. Šūdo. Šperlamutras. Langai. Šūdo šperlamutras. Langai pramutrinti. Langas pramatomas, nu, nes savo besdavo. Langas pramatomas, nes biški trenkiau iš lomiko. Slomai, nežinau, nežinau. Nežinau, manęs nekaltinkit. Ai, ir gal yra žmonių norinčių pažaisti su manim kažką. Draugų kažką? Ne. CSGO pavyzdžiui, vat kokį. Bet tik šiandien. Nes aš dabar streaminu, ne, ką. Streaminu, sako. Aš jo kaunu. Kaunu. Šūdo per lūzą, aš kūnė. Ne, tos mesos. Šūdo per lamutras palos. Ką darai? Ką tu darai? Visalo, va, per lamutras. Atsirado perlamentas. Uik, tu durns, pažiūrėk, kiek čia parlamento rūmose susirinko žmonės. Laukia pensijos. Pas Butkevičiu. Pensija. Aš nukarpau pensiją. Aš šildymą atjungiu jam. Nuimsiu tuos, nu tuos kravačius. Aš jam šildymą atjungiu. Girdė. Nu. Aš biškį nukirsiu tų mažiukų, nu. Jo, gerai. I mean, viščiuk. Aš jam šildymą jungiu. Tu aš jam prajungsiu tų šildymą per galvą. Šūdo per lamus! Lakai, kur matomi? Pramazdinau. Gerai, išteks. Prakirtau biškį. Nu, vis tiek, žinai, šūdo per lamutros spalvos. Viską tai tau čia, kokia brangi, žinai. Turgui, su dėdoku. Turgui pas mane geresnių naujas. Ir nenudroštų. Alėtaus turgė su dėduku. Dvigubai brangiau paims. Ne, o šiaip tai pas mane šiandien tik nagai. Gerai, tie kas outside, I killed him. Yeah, okay. Kai kiaušų, reikia visus išdeployint. Ai, pažaidžiam pull party, sakau. Čia biški itemus susidedam ir pasiemam biški kiaušų. Pala. Visus einam išmėti kiaušų. Jo, į tą sieną, pala, aš pasiemu. Šiaip galėtume automatinę pasidaryti šitą viščiukų fermą. Aha, jo. Sudėti dispenserį, tegul blemba laido. Nu, tai žinai, kiek čia būtų, kad čia vištų. Aš ateinu į kitą pusę, pala. Trys. Trys. Ką ten pigas daro? Ignai. Nu. Girdėjau podcastą darysi. Jo. Kada? Nežinau. Per gimtadienį. Kad per gimtadienį streamins. Ai, Igna sakė, darys streamą. Jo. Apmelavau visus. Ne, šiaip rimtai, žiūrėkit į jo Twitch TV. Jo. Paspauskit follow, tada atsiūs į emailą laišką. Ažu tokį. Ignas is now streaming. Ten tipo streaming. Žaidžia susikau. 3 milijonai. Reikia tą pigą nuimti. Tik 3 milijonai. Tu pažiūrėk, ar čia kas antra kiauša, man išsirėta kiaušas. Ką tu čia pasakei? Durdis, jie. Bum, įstoga. Ne, mėtik tenais, ten dings jie. Tai man reikia, aš galėsiu tam savo villageniam pasidaryti irgi šitą fermą. Nu, davai dar daugiau. Fermą turėsim. Davai. Ai, pala pas mane backpack'e yra. Nu, bet vis tiek. Bum, čiki back. O tu durns, jie. Aš ne durns. Aš ventong. Lėktuvė. Mes traugi, užmušiu su kiaušu. Tu nori biški vieną. Ką tu nori man kažką? Ką tu nori kažką pasakyti? Nu ta. Blamba jau pažiūrim, tai viskai 3 milijonai. A ką mes tiek veiksim? Nežinau, valgyt. Ne, tai leis pirmą jam užaugt. O jeigu tu, na, net lagina. Sim dar paskui. Kita būti. Tegu ir užauga. Milijonai. Per kitą epizodą visas nužudysiu ir paliksiu 5 kokias.
nes jom čia atsibodo, jaučiu. A, tu norime kažką pasakyti, pasakysiu. Gerai, aš dar turiu kiaušų. Pasakyk eilėraštį. Aš tai du kiaušus turiu, bet tokius auksinius. Auksinius. A, tu nori man kažką pasakyti. A, tu nori man kažką pasakyti. Nori kažką pasakyti. Nu, tu tak. Kas tu tak? Kokie tai tu taksai? Tik takai. Pasitraugi. Aš į tave, tuos atmušu. Tu durns, tu. Tu pažia. Tu kreimius gini. Prikai. Na, veik tu nat, ne man lagina. Keičia garsų. Jo. Ir šiaip, jeigu patiko šitas epizodas, paspauskit laiką. Jo, va, dar įsimaudysiu. Pasidalinkite epizodus su draugais ir jo. Šitų kanalų. Nes jeigu pasidalinsit žiauriai būsit šaunoliai, aš žiauriai gerbsiu. Jo. Ir šiaip žiauriai. Jo, ir pasiūlykit ten, kaip ir sakiau, ką filmuot man. Galbūt kokį naują dalyką be Minecraft'o. Ir jo, tai va, ačiū, kad žiūrėjote šitą epizodą. Mums buvo MC Craftingas ir Chickeniukai. Dar ten buvo... Dar ten bala, buvo daug bala, žmonių. Bala. Dar vat atina vienas. Va, viskas. Jei. Gerai. Ir jo, ir Mr. Iris Craft. Ir taigi. Iki.